šitas renginys, kurį šiandien visi susirenka 16 valandą ir tai yra dviejų Paryžiaus grafikų parodos atidarimas. Galima sakyti, visų šitų renginių pradžia yra 1994 metai, kada Šiaulių tuometiniam pedagoginiam institute įsisteigė Prancūzų kultūros centras ir tuomet buvo pradėta organizuoti įvairi veikla susijusi su Prancūzijos civilizacija ir kultūra. Tai va šiemet jau 19 kartą mes regime parodą, kuri yra susijusi su Prancūzų kultūros savaite, nes šią savaitę buvo surengti dar du renginiai, jie buvo skirti moksleiviams, tai Prancūzų kalbos diktanto konkursas ir viktorina moksleiviams ar pažįsti Prancūziją. Ir šiandien finalinis to savaitės akordas, tai dviejų Paryžiaus grafikų, Thomas Perrineau ir Ludovico Bullard-Lefuro parodos atidarimas Demonai ir stebuklai. Tai autoriai, ko gero, šiandien nedalyvaus? Taip, autorių dėja, jie labai norėjo atvykti, bet istorija yra tokia, kad šiemet buvo numatytas kitas labai garsus menininkas, bet jis dėl ligos negalėjo šiemet pasirodyti ir paskutiniu momentu mums teko ieškoti menininkų, o kada kreipėmės į Prancūzijos ambasadą, kad jinai parūpintų bilietus abiems menininkams atvykti į Šiaulius, ji pasakė, kad per vėlai kreipėmės, o šiaip jie buvo išreiškę didžiulį norą atvykti į parodos atidarymą. Netgi taip? Taip, netgi taip. Per šitą ilgą laiko tarpą, kokių prisiminimų turite? Na, per šitą ilgą laiko tarpą tikrai buvo labai puikių parodų, ir šiauliečiai, manau, prisimena tokius menininkus kaip Abrama Adada, kaip Žana Lankry, taip pat Mišelį Zalsmaną. Žodžiu, tie, kas domisi Prancūzijos menu, aišku, dėl to, kad būtų lengviau transportuoti, mes apsiribojam dažniausiai grafikos darbais, nes aliejaus darbus būtų be galo sunku pervežti į Lietuvą, tai va šitie darbai, būtent grafikų darbai, čia šiauliečiams darė didelį įspūdį. Kai kurie menininkai, kaip sakysim, Žanas Lankry ar Patrikas Devrio, skaitė netgi paskaitas mūsų universiteto dailės fakulteto studentams. Žodžiu, buvo labai visapusiška nauda. Paminėjot studentai. Gal kokių dar saitų atsirado ryšių ir veiksmų kažkokių? Na, praktiškai, kadangi tai yra susijęs su Europos Sąjungos finansavimo programa, tai dailės fakulteto studentai turi galimybę pagal Erasmus programą aplankyti ir Prancūzijos meno mokyklas, universitetus, pasižiūrėti, susipažinti, kaip studentai darbuojasi ir atsivežti į Šiaulius naujų idėjų. O mokyklos, mokiniai, mokytojai? O mokytojai ir mokiniai, tai, kaip jau minėjau, dalyvauja va šituose kiekvienais metais rengiamuose konkursuose ir jiems irgi Prancūzijos ambasada Lietuvoje rengia išvykas į Prancūziją, jie gyvena šeimuose prancūzų, žodžiu, tobulina savo kalbos įgūdžius, tai ir be to, suprantat, keitimas įsidėjim, bendradarbiavimas yra labai svarbu šiais laikais. Kaip kito tie santykiai per eilę metų? Na, iš pradžių gal buvo sunkiau, žodžiu, susirasti menininkus, kuriems Lietuva dar dažniausiai būdavo nežinomas kraštas, bet vėliau jau jie pamatė, kad sąlygos pas mus keičiasi, gerėja. Ir palyginus su pirmom parodom, kurios čia vyko prieš 15-20 metų, beveik tai šiandien sąlygos yra visai kitos ir galerijos pasikeitė į gerąją pusę. Ir dabar jau Šiaulių dailės galerija Paryžiuje yra neblogai žinoma ir vienas iš netgi šiandieninių menininkų, tai Ludovikas Bullard-Lefuras, netgi išreiškė pageidavimą kitais metais užimti abu galerijos aukštus savo darbais ir parodyti, koks jis yra iš tikrųjų menininkas. Jums turbūt dažnai užduoda klausimą, kultūrų skirtumai.
ano krašto ir mūsų krašto? Na, praktiškai galim sakyti, tiek Lietuva, tiek Prancūzija yra Europa ir Lietuvai ir Prancūzai vienai kitus puikiausiai supranta. Ir jeigu kad ir kokie skirtumai yra, jie yra neesminiai arba labai lengvai likviduojami. Kiekvienas lietuvis, žinodamas, sakysim, prancūziškos virtuvės receptą, gali savo puikiausiai pasigaminti jų valgių. Tai va, ir taip pat prancūzų autorių knygos verčiamas į lietuvių kalbą, žodžiu, čia jau įdirbis yra gana didelis šitų dviejų kultūrų bendradarbiavime. Prancūzų kalba šiandien nėra pati populiariausia, kadangi jeigu ankstesniais laikais visa Lietuva buvo suskirstyta į zonas, kur buvo mokoma anglų, prancūzų, vokiečių, tai atotrūkis buvo tarp kalbų mažesnis. Dabar, kada yra galimybė kiekvienam mokiniui rinktis, tai be abejo visi renkasi pirmiausia anglų kalbą, nors provincijoje dar kol kas antroji kalba yra prancūzų, bet, pavyzdžiui, vilniečiai jau yra linkę antrąją kalbą rinktis prancūzų. Yra net tokių vilniečių, kurie lanko prancūzų mokyklą, net jeigu reikia mokėti už metus mokslo apie 4000 eurų. Bet jie jau renkasi prancūzų ir reikia pasakyti, kad mokėdamas anglų ir prancūzų kalbas, tu darbą Briuselį Europos Sąjungos institucijoje garantuotai gausi. Kita met bus 20 metų prancūzų kultūros centrui, tai va irgi rengsime didžiulę parodą per abu mūsų galerijos aukštus. Yra du menininkai, kurie norėtų, tai va žiūrėsim, jau atsiranda net konkurencija tarp pačių prancūzų menininkų ir manom, kad bus dar ir kitų renginių, tai tas 20-mečiui ruošiamės kaip reikia. Visų pirma, tai labai džiaugiuosi, kad dirbu mokykloje ir kartais tau tokį dalyką, kuris iš tikrųjų ne visiems atrodo populiarus, bet labai džiaugiuosi ir tuom, kad jis vis populiarėja, kad moksleiviai vis tik supranta, kad mokytis užsienio kalbų reikia ir kuo daugiau jų moka, tuo jie yra tiesiog pranašesni vieni už kitus. Mokytė, kaip jūs atėjot į prancūzų kalbą? Atėjau galbūt tiesiog taip atsitiko, kad mokiausi dar tada, kai nebuvo didelio pasirinkimo ir pačioje mokykloje buvo mokoma prancūzų kalba. Į tą kalbą įsimylėjau nuo pat vaikystės ir dabar turbūt ją myliu lygiai tiek pat, gal netgi daugiau, ir stengiuosi tą meilį ir norą išmokti ją, perduoti savo moksleiviams. Part kalbos ir kultūriniai dalykai, vaikai turbūt prašo daugiau pažinti kraštą. Taip, kiekvieną mėnesį organizuoju tokias kaip vadinamas civilizacijos pamokas, kurių metu mes ir susipažįstame su kultūra. Per vienas pamokas susipažįstam su virtuve, kitos pamokos mada. Aišku, žinoma, labai priklauso nuo to, nuo moksleivių pageidavimų, ką jie nori. O dėl, sakykim, apskritai tokios gilesnio kultūros pažinimo, tai organizuojame kiekvienais metais su kolegėmis arba asmeniškai kelionės į Prancūziją, kur moksleiviai gali žymiai geriau ir atidžiau ir tikrai puikiau ir išgirsti kalbą ir susipažinti su ta kultūra, menu ir apskritai gyvenimu kiekvienos dienos.